Tai, ką išgirsite šiame reportaže, tiesą sakant, gali pasirodyti labai nerimta. Neskubėkite, kartais tie nerimti dalykai kur kas svarbesni negu įsivaizduojam. Tai, ką matysite, galbūt kels šypseną ir žinote labai gerai. Tai gali padėti jūsų kraujo spaudimui. Tyrimų duomenimis vis mažiau, bet turime jį normalų. Yra kelios sąvokos, kalbant apie normas, tai yra optimalus arba idealus kraujo spaudimas 120 ir 80. Toliau yra normalus kraujospūdis, tai iki 130 ir 80-85. Ir toliau dar yra viena sąvoka aukštas normalus, kai kraujospūdis viršutinis nuo 130 iki 140, o apatinis nuo 85 iki 90. Dar galima laukti ir stebėti. Visa tai, kas yra virš 140 ir 90, tai yra padidėjęs kraujospūdis ir mes vadiname tai arterinė hipertenzija arba kraujospūdžio padidėjimo liga. Ponia Marija dėl arterinės hipertenzijos vargsta kelis dešimtmečius ir puikiai žino, kiek tai kiri liga gali daug. Pas mane buvo insulta. Po insulta, pirmą kartą padarėjau šitai blogai, nu tai blogai, žinot ką, kad tik galėjau sėdėti klodesą. Insultai, infarktai, sunkios inkstų, akių, širdies ligos. Aukštas kraujospūdis kerta nesvarstydamas. Vis dažniau daug jaunesniems negu ponia Marija. Ištiktas infarkto neseniai Vilniuje gydytas 19-metis. Nutukimas siejasi, toliau mažas fizinis aktyvumas, gausus druskos kiekis maiste, rūkimas ir daugybė kitų rizikos veiksnių, cukrinis diabetas. Labai dažnai eina kartu, arba metabolinis sindromas kartu su arterinė hipertenzija. Rizikos veiksniai jie ir provokuoja arterinę hipertenziją, o kartu ir pasunkina jos eigą ir priartina organų pažeidimą. Aš labai akcentuočiau mūsų gyvensenos rizikos veiksnius. Tai yra sėslų, nejudrų mūsų gyvenimo būdą. Persivalgymą gausų labai riebiais, labai sūriais, labai kaloringais maisto produktais. Vakarinis persivalgymas ir didžiuliai kiekiai alaus. Aš atkreipčiau dėmesį, kad dažnai pacientai pasakoja, vakarais išgeria didelius kiekius alausų, labai sūriais maisto produktais, privalau tą pasakyti. Stresas. Stresas labai didelės įtakos turi kraujospūdžio kilimui, nemiga, nepakankamas pailsėjimas, gausus rūkimas, didžiuliai kavos, kofeino kiekiai, kofeino yra ir kavoje, ir aš dar atkreipiu dėmesį, kad kai kuriuose energetiniuose gėrimuose jaunimas labai dažnai vartoja daug, per daug energetinių gėrimų ir turime ir vaikų, ir paauglių su padidėjusiais kraujospūdžiais. Kaip sakoma, koks gyvenimas, tokia ir sveikata, toks ir kraujospūdis. Taigi, mityba. Pirmiausia, reikia apriboti valgomosios druskos kiekį. Civilizuotoje šeimoje ant stalo neturi stovėti druskinės. Patikėkim šeimininkiai tą druskinę, kiek reikėjo, tiek į tą maistą įdėjo. Fizinis aktyvumas. Ir mokslininkai rodė, kad jeigu kiekvieną dieną mes po 30 minučių fiziškai būsim aktyvus ir ne šiaip savo vaikščiosim, bet dar ir suprakaituosim, uždusim, pavargsim, išilsim, pasirodo tokių žmonių geresni sveikatos rodikliai. Reguliari kasdieninė mankšta. Galų gale net taip ir svarbu. Koks fizinis krūvis tai yra? Ar darbas darže, ar važinėjimas dviračių, ar plaukimas, ar slidinėjimas? Ypač dabar kylanti fizinio aktyvumo rūšis palankiai veikianti sveikatą yra šiaurietiškas ėjimas. Šiaurietiškas ėjimas priverčia dirbti pečių juostą ir stuburą. O kaip tik iš stuburo krūtininėje dalyje išeina nervai, pasiekiantis ir širdį, kur, reiškia, reguliuoja tą širdies darbą. O štai šie entuziastai sveikatą stiprina beveik be pastangų. Iš pirmo žvilgsnio tikri keistuoliai.
susirinko tam, kad iki soties prisijuoktų. Tai juoko joga. Daugybė mokslinių tyrimų neleis meluoti. Juokas – vienas iš veiksmingiausių vaistų nuo aukšto spaudimo. Ir ne tik juokas. Poezijos terapija, meno terapija ir knygos terapija, landšafto terapija, kelionė į nuostabius kraštus. O jeigu negali keliauti, tai žiūrėk laidas apie gamtą. Taip, aerojono terapija, tai yra kvapų terapija. Pataiso tą nuotaiką. Na ir žinote, iš tikrųjų tie žmonės yra sveikesni. Šokio terapija. Mokslininkai ištyrė, kad kaip jokia fizinė mankšta gerai įtakoja į sveikatą. Šokimas eina su teigiamomis emocijomis. Ir pulso kreivė yra treniracinio pobūdžio. Tai pulsas aukštesnis, tai žemesnis. Reikia bandyti daryti, nespręsti, kad aš negaliu, kad aš senas, kad nieko man neišeis. Bet, kaip sakoma, tūkstančio mylių kelias prasideda nuo pirmo žingsnio. Neskubėkite manyti, kad tų visų tūkstančio mylių jums ir prireiks. Kelias į gerą sveikatą jums galbūt daug trumpesnis. Apie tai daugiau kitoje laidoje.